Tuk, tuk. Kas ten? Sibevelta. Kai grįžai į rytą komandą, sakėjai, kad buvo turbūt tavo geriausias sprendimas gyvenime. Tais metais viską laimėjot, koks yra jausmas, va taip visus trofėjus įmanoma susišluoti. Tai kai mus rinko ir šiaip aš gavau, iš tikrųjų Jonas paskambino, aš dabar atsimenu, buvau grįžęs po Italijos ir buvo, kada ten gegužės vyksta tas UEFA čempionų lygos finalas. Ir man jis skambina per ir sako, sveikas, tokį projektą galvojam. A nenorėtum grįžti, nes mes kaip ir buvom tokie ir konflikte ir taip išsiskyrę. Realiai ten nedėjo vilčių, aš pabuvau metus vėl paskolino, vėl tada pats susinerinau. Ai, nenoriu čia būti mėtinimas, nes noriu nuo pradžių kažkur būti, nei ten spalį vėl reikia išvažiuoti, nu ir taip, taip, ten susidėlioju vienai, gaunas kitaip. Tai pas toks kaip ir iš principo aš jam pasakiau, nusitraukiam tą kontraktą, jis sutiko, nes aš dar turėjau ten porą metų, sakau, noriu eit pabandyti ir pažiūrėsim, sakau, mano kelias, tegu būna ten blogas, sakau, noriu, geras būsiu, grįšiu. Nu ir skambina, renku komandą atseit, reikia projektą, turim 3 metams čia, reikia kovotojų, ten tą nupirksim čia. Kas treneris dar, nu, kai jūs daryti, neaišku. Nu, aš sakau, čia pašnekėjom, sako, ar nori, noriu, nu tai aš suderinsiu agentų, nu ir taip gavus, kad ten man ir Italija ten dar skolingi buvo. Kažkaip jis sako, ar grįšiu, sakau, tai pervis kaip pinigus, tai tikrai grįšiu. Taip gavus, jie norėtų pasilikti visus pinigus, kažkaip pervedė ir kitą dieną sakau, negrįšiu, aš čia pasirašiau Lietuvoje. Ir taip gavus, aišku, iš pradžių man nesiklostė, nieks gerai ir buvo Sireika treneris, daug nežaisdavo ir šiaip mums taip mes kažko truko, kažkas buvo, kažko taip ir ta Amerika, kai toks buvo sunkus momentas ir pralošėm ir žiūrėjom tą Ameriką ir viskas pasikeitė, aišku, kažkas nesikliavo, nu, pirma žaidėjai buvo, kažko truko ir ten ir tie pardavimai įvyko ir tą Nilseną ir tą krizę tokią ir tą Milisavičių paskui pardavė tokį kažko truko ir vis ta tokia patėjo Kurtinaitis, aišku, daug užsportuoti ir mum tam sporte tokios sėkmės, kai laimė tas varžybas to pasnių metimų ir tada tu tiki, kad tu dirbi ir tada tau viskas gaunas ir vėl tu laimė, tai atrodo gerai darai ir atrodo tiek sportuodamo, kai viską laimė, atrodo, ai, nu, tai pavargę būdom, bet kai laimė. Kai liktis dabar daugiau pavarsti, kai nieko nelaimė, atrodo, nieko nesportuodamas, labiau mušia per tą galvą, bet tokia sporte reikia viską sukristi ir mūsų tas projektas atėjęs Kurtinaičių ir išsipardavus ten tuos žaidėjus, kurie turėjo būti lyderiai, Nilsenas, tuo Milisavičių pirkti ir tas visas Čeko klausimas su Marijonu, ar jos parduos, čia paliks mus. Taip gavos, kad Delser čia iki pat paskutinių jį nepardavė ir taip užkabinom, sakau, visą tą sėkmę ir tikrai daug dirbom ir tas Eurocupas vėl pavyko ir tada grįžom ir Žalgirį buvom stipresni ir nulošti finalę su tiek pasitikėjimo buvo mūsų neįmanoma ten sustabdyti, aš galvoju, ten aišku, tik 4-2 pralošėm, bet realiai ten 4-0 turėjo baigtis, ten tik, nu, vis tiek būna, tai realiai, sakau, ir viskas gerai ėjos ir dar aš kaip visi turėjom, mes pasirašę 3 metų kontraktų, 2+1 surinkti ten, kad ant 3 metų čia apsitrinsim, dadėsim šiais tą krizę, jau čia va Lietuvai bus apsitrinę, pagrindas ir taip gavos mes dar kitais vėl viską užkabinom, ten tik, man atrodo, federacijas pralošėm gal taurę, bet nu ir to Eurolygo, aišku, Eurolygo nepasisekė, skirtumų neišėjom į top 16, bet tada Kurtinaitis gerai sulaviravo, kad mums davė 10 dienų laisvų, jis sakė, dinkit iš Lietuvos ir taip, ten nuvažiavom pas Lietuvį, pas Kataliną antrą žaidę užsienį ir tai sako, palauk, iš tave mačiau Eurolygo ketvirtadienį, čia jau sekmanį, čia, sako, tai išleido treneris, nu tai padarė tokį, kad mes tada grįžom, susikaupėm, sakau, vėl grįžom ir tą pasiimam, na, aišku, tada sunkiau vėl čia tų klaunų, ko iš cirkų buvo, ko čia to Lietuvos krepšinį ir tie Romanovai tokie. Ir ten tokių, nu, kai vieną dieną treneris brauna šalengą, atleidžia, paleidžia, priima atgal. Tokioj sumaišty, aš manau, jinai mum nepadėjo, mum, jiem tai kaip tik, nu, kai tu, ai, nu, va, treneris, tas žaidžiam. Mum vis tiek tas maišė, tai vis tiek laimėjom ir taip gavus tie paskui susikirimai, kad
Man baigės kontraktas ir realiai nieks nieko nešnekėjo. Nu, ryto toks stilius būdavo, kad gaunu tą registruotą laišką, kad tai aš jau ne komandai. Gerai. Ta prasme, buvo normaliuojas atsveikinimas paskui? Ja, nieko. Nu, aišku, ten būna uždarimas, bet kad ten nu, nepasiliksim tavęs, ten taip gaustas kurtinais neliko. Tada aš jau neliksiu. Gerai, nu, aš jau čia planuojas, nu, atrodo, blemba, nu, ten ta Hebra mūsų gera buvo, čia Zavas važiuoja į Vokietiją, kuris ten važiavo. Kažkas kitas, o čia kalbamės, blemba, su ko tai nepasilieka tavęs, ne, kažką ten, nu, tokie, toks mums gaila buvo, mes tikrai buvom gerai sulipę, man atrodo, gal Joma buvo ten vienas to kontraktų iš tų visų, kur mes lietuvių ten. Tai taip gaila buvo, Mindėjau prieš tai išvažiavo po pirmų metų, nu, tokie, kas buvom, tie lietuviai, taip. Kaip sakant, tokių komandų nerdo, čia atrodo, pasikėmėme, reikėjo vėl per naują užsilidyti. Ir aš tą vasarą turėjau tų pasiūlymų ir tai vėl netikėtai gavos, kad aš vėl čia likau tam rytę ant tų metų, bet aišku, tie metai nebuvo saldus, nes vėl nauja komanda, ta Eurolyga ten nesisekė, vienaip kitaip, to pagrindas nauja komanda, visi surinkti iš kitur, ta tokia... Labai greit mes išsitrynėm, iš tikrųjų, nors neaišku, ką būtume dar nuveikę kartu pabūję, nes ten, aš sakau, nei ten visi, tuo labiau mes ten kainavom, bet, sakau, buvo padaryta komanda, tikslai įveikti ir, kaip sakant, davė mums toliau vait, bet taip mums kaip ir pašnekam, kad gaila buvo vis tiek, šiaip taip, labai tas greit nutrūko, nes greit visus surinko, greit taip, su daug sėkmės, didelių darbų, viskas sulošėm ir paskui taip treneris neliko, ten netikėtai žaidėjai pradėjo ir taip gavos, kad, nu, taip gaila ir buvo paskui sunkus etapas, kai nieko aš buvau, ten nieko nelaimėjomis. Ten tikėtis treneris žaidėjai. Kalbant apie tavo trofėjus, buvo, man atrodo, situacija, kad tau pavogėjas yra. Ja, yra. Susigražinai ir ne? Ne, ne? Yra pavogę, bet reikia pasidaryti tos žiedus. Yra pavogę mane, tai žiedų neturiu, kai nors su čempionu. O ko dar neturi? Ten kai kurių medalių, kas buvo seife, bet ten seife irgi išnešė seifą ir taip gavos. Labai gaila buvo? Jo, to momentu gaila, bet negaliu nei parodyti kažkam, nu, kad ir vaikam, bet man atrodo, ten reikia pasidaryti, kur ta firma darydavo, reikia jam pasiskambinti, pasidomėti arba pasiimti iš komandos draugų ir tokį patį padarys, lietuvių auksarankį. Tai va, tas gaila, bet nu, toks gyvenimas, ką... O paskui ką tam rytė, paskui aš jau norėjau likti ten keitę Šeškus, ar kas ten berods manęs nenorėjo, bet ten nesigilinau, teko išvažiuoti, bet jau tada aš jau gal nelabai to momentu, kaip tik atėtų lietuvių, vėl seniai ten Mindė grįžo, Marčius kažkaip vėl buvo gera, mes nelaimėjom ten, kai Sangailo tais metais geriai sugrįžė, bet ten keitės treneris Šeškus, nežinau, kam ten netikau, bet matyti Šeškui nepasilikos manęs, tai... Važiavau į Turkiją, Turkiją, aišku, irgi taip gavau traumą per draugiškas pasirašymę, savas dar žaidėjas užkryto. Na, aišku, paskui grįžau, aišku, grįžau ne toks, kas buvau, reikėjo forsuoti, žinot, užsienis, ten nori, kad žaistų. Paskui keitės treneriai, vadovybės, nu, ir teko man baigti sezoną anksčiau laiko, bet man, kai buvo ta trauma, tai aš, kaip sakant, niekur nejau žaisti ten kelis mėnesius, nes norėjau užsigydyti traumas ten su viena koja, irgi toks žaidimas, kai kažką nori, bet negali, tai taip, va toks mano, kaip šiandien, atsiminimų, apie rytą. Rytą žaidžiant Šaro buvo ta garsoji frazė, kad Stepas nemoko žaisti krepšinio, bet turi didelis kiaušinis. Jo, paties Stepas buvo... niekad nemokė žaisti krepšinio, bet visą tų titulų turi su rytą. Bet tu visas tokias atsakingas rungtynės, prieš Valenciją buvo Eurocopo, prieš Šimki buvo finalas, esi gerai sužaidęs, vienas geriausių tavo karjeros turbūt rungtynių. Jo, su, kai buvo Maskvoje finalinis ketvirtis, tai mums nepasisekė, mes arti buvom, kad su Chimkais vėl žaistume The Force po 2011, po poros metų, man atrodo. Jo, vieni metą Eurolygoje ir dar kitais Eurocopo, kai grįžom, irgi turėjom baisę gerą komandą, bet baisiai tais metais daug tų varžybų buvo, visur norėjom žaisti ir visur finaliniai ketvertai ir tada buvo su to Dzikičius spykę, kai žaidžia, jis kažką pradėjo mus taupyti su Žalgiriu finale, sakau, tai jau nieks taip čia nesidaro, sakau, tai jis nieks nesupras, ne, mums čia reikia BBL, sakau, čia visi svarbus, tai buvom apspykę, aišku, ten daug žurnalistų klausinėjo, bet
negvildenos tos temos, bet jis sakė, žinau, ką darau čia dabar, reik, nu, bet man tas nepatiko, kad jau mes čia, nu, tokių finalų niekad netiduodavom ar kažkaip ten ir ten gerai viskas ėjęs, beros ten irgi, tada Žalgiris ir išlindo iš tos dubės, nes būtų pramės tą finalą, ten neaišku, kad tas Romanas būtų pridaręs, atleidęs tą Trifunovičių ir ten taip toliau, tai buvo tokių, prasidėjo tokie pykčiai, kai pradėjom skirstyti, neskirstyti, sakau, nu, čia kiekvieną dieną tu čempionų netampi ir kai tu žaidi finalą ir tai pasodina, vos nerest ar čia kažką, nu, ten buvo ir atsimenu žurnalistų klausimų, bet tai nenusinorėjo viešinti, ten jų reikalai buvo, bet aš atsimenu, tais metais žaidėm vienos finalinius ketvirtus ir nieko nelaimėjom, taip pat kaip jos nebūtum nežaidė. Tada, aišku, skaudžiausia buvo, kad ta Eurocupas mums nepasisekė, nes buvom pasiruošę, bet neužteko laisvos dienos, nes tik vieną turėjom kažkaip laisvą dieną, tas finalinis ketvirtas. Ir ta Valencija tikrai gera komanda ir laikėm šalia ir tikrai buvo žvaigždžių toj Valencijoj, Dekolo ten atsimenu ir Niulis tada buvo ten, nu, gera komanda buvo, paskui tas dar Ispanas, kur Barcelona žaidžia, kur buvo NBA, pamiršiu užstrigo pardėjom, tikrai ir taip gaila buvo, kad atrodo, sėdė, tada treti mes buvom ir toks, nu, tas trečias nėra, geriau finalą pralaimėti, nei laimėti trečią vietą vis tiek. Tada, aišku, džiaugiamės, nes laimėjo mūsų su Rimas, laimėjo tais metais su tos Chimkais. Tai gaila buvo, bet toks buvo jausmas, kad tais metais arti buvom vėl, arti, kad, nes žinot, finalė 550 ir tą Valenciją buvom labai gerai. Ir tada Jonas blogai sužysi, baudavo, jaunas buvo, nu, tokia ir gera komanda turėjom ir taip tam sporte reikia kartais sėkmės ir kad, kaip sakant, su Kristu, kai mes laimėjom 2-9, kad ten iškris Dinamo ar ten plošim Chimkus, nieks negalvojo, bet nu, reikia taip su Kristu ir taip pasitikti. Ir mes tam finale visą laik pralaiminėjom, bet atėjo tas momentas, kai jie pasimėt ir buvo tiek žvaigždžių, kad tu jauti, kad nežino, kas ims iniciatyvos dabar, kas trauks, nes nu, visi gali ir nėra kas. Nu, taip, o mes ką, nieks nelėmė, nieks nieko nesakė. Bet tai tu būdavai dažnai tos, kuris imdavosi iniciatyvas. Jo, aš šiaip, nežinau, niekad nesu tu turėjęs tuo MVP titulu, nors matyt, kai rinko, tai po dviejų kelnių, kaip sakė. Tėjo, tai sakė, sorry, but you MVP, nes aš ten antroj pusėje, tai ten 19 įmečiau, gal iš baimės. Tai niekad nesu buvęs tuo MVP, bet tas varžybas po kol kas sekdavosi tas įtemptas sužaiskas. Nejausdavo aš to labai tokį. Man kaip tik pasinerį, man sakiau, paprastom būdos kaupniai tokiom, kur jau pasinerį tą visą atmosferą, tie finalai, ten tokie visi, matai, kai sėdi, tavo vadovo vis tiek jaudinasi ir tas žmonių viltis netiki, bet vis tiek ten tam turinį atsimenu su to čerteriu atskrydo, kas ten galvoja, 8 dienom visim ten viešbučius keičia, kai kiekvieną dieną reikia per naują laimį vėl lieki ir ten tik paskui finalą privažiavo tų žmonių, bet ten, kai pradėjom žaisti, nedaug ten ta grupelė buvo atvažiavusi ir taip, kurie tikėjo. Aišku, mes patys ten nelabai tikėjom, bet kad su Benetonu pirmas buvo varžybos, buvom pasiruošę tikrai žaisti ir kad jos galėjom nulošti, žinojom. O šiaip tai, sakau, sporte, kiek aš buvęs, tai neužtenka vien talento ar kažko, kad tu geresnis. Vis tiek reikia to sėkmės, nuo dienos priklauso, pakrys, nepakrys, nu, tokių daug niansų yra, kurie labai lygiam situacijai, lygiam rezultate, tos situacijose, nu tai būna, tu nepasimėti, bet tai paprasčiausia, nu, va, tas, kas toks, kas ką, tokie, ta atrodo, yra žaidėja, kurie prameta bau, nu, tokie situacijos yra, tu neatsuksi, kaip sakant, žiūrėdamas tą video, man dabar širdį, kai žiūri tą 2-9 ir prisimėti, nes padarė kompaktus, knygas, nu, tikrai ten turim atsiminimui, kaip sakant, ir turi kam parodyti, bet pačiam nedžiūri ir, nu, atrodo, nu, neįmanoma. Nu, kažkas fantastiškai, nu, duotų pakartotsai žaisti, tai būtų jau mus ten dar 10 varžybų į vieną supurti. Ir paskui šnekėjo ir tas Miltas Palacijos žaidėjas, sakė, čia jų premiją, sakau, tai reikėjo duoti tą premiją, sakau, čia daugiau nei mūsų biudžetas tais laikais. Ne, nu, sakau, bet vat yra tos situacijos, kad, nu, sunku atgaminti ir sunku paprasčiausiai įsilieji tą, kažkur užsiblokuoji, kažkur tą sukuri, bet kartais jos taip sukrenta, kad tu, nu, nepakartotum bent jau. Pas daug įvairių trenerių tau teko žaisti. Buvo tokių, pas kurios gal kažkaip nesutapo biolaukai jūs ar kažkaip charakteriai ir... Nežinau, tam, kai žinodavo į ryto virtuvę, tai labai tie treneriai pasirodydavo. Iš pradžių
Atvažiuoja, atrodo, kai mes įnaks, atvažiavo kalba vienai, bet ryte pats sunkiausias klubas, vienas pralaimėjimas, jos atrodo sumašydavo su žemėm ir ten dar toks paprastas, jeigu Žalgirį ir viskas, jie atrodo, tų tikslų nepasiekė ir labai labai skiriasi trenerių mentalitetas, kaip su vadovybė, labai kaip kišdavosi, pavyzdžiui, patikdos pachijos visada, jis kišdavosi krepšinio pusę, o dauguma tų serbų norėdavo viską kontroliuoti. Nu, ten, nuo virtuvės iki ten viską žinot, nu, tai nėra gerai. Galvoju, sportas tiek, jeigu ten fizinio pasirišimo treneris, tai jis žino, ką daro. Ten. Bet daug serbų atvažiuodavo ir jam atrodo, kad čia visiems kenkė, čia viską žino, čia ta Lietuva bananų šalis atvažiavo pas juos ten, išmokė žais partizanas ten. Zviesda, bet aš labai pykdavau, kad pas mus vis tiek yra ta kultūra ir yra, mes žinom, ką daryti ten. Aišku, kiekvienas tas treneris kažko vis įneždavo savo, nu, kažkokį naujovių, daug kiek per sezoną ten, trys treneriai, tai per savo karjerą, kai 25 pakeitas, vienam klube 15, tai kokių tai, tai matęs ten, nu, visokių, kaip sakant, aš jau matęs tų trenerių ir taip keistai būdo, aišku, gaila, kai kokie kartais lietuviai negaudavo šansų ir tikrai verti ir ten Maskoliūno buvo situacija ir Adomaičio dar ta tokia, kad kitų trenerių gaila būdavo, kad jiem taip nepasisekė, kaip ten Atsutas Petrašis būdavo, kurie kitų gal negaila būdavo, galvodavo, eik, tu važiuok greičiau, nes čia visiems jau ten pabodęs savo tom filosofijom ir čia galvodamas, kad mes čia bananai visi ir čia tu kažką geriau žinai arba išrandi, tai... Bet taip, kad tokių konfliktinių, nu, būdų situacijų, kaip ateina to momentas, treneris net neatsveikina, išvažiuoja, tai taip. Bet aš atsimenu, kaip manęs ten, va, tas, man pradžioje dar tas Vladė Diuračius toks būdavo, tai aš serbinau, už jis mane bučiuoja. Jis ten, man jis sakė, ne, tu čia netinkė, eik, sako, už jis tada įmečiu, ten 340, sako, ne, tu geras, čia reikia grįžti, nu, tai tokie mėtėdavos jie. Tai susitinka, atrodo, gerai, aišku, Strifunovičium būdavo vienprasmiškas, aišku, vien tas jo šnekos ir jo, kaip jis savesdavo, nepatikdavo. Tai toks man vienas, kad aš ten nieko blogo neturiu, bet taip, kai žmogus ne visiems patikdavo. Šiaip tai tokiu aš toks, nu, buvo, kaip sakė. Už visų tų trenerių, jeigu reikėtų top 3 išrinkti, su kurie tau labiausiai tokie atrodo geriausi trenerių? Du lietuvius išrenku. Kurios? Kazlauskas, Kurtinaitis. Reikia vieną užsienietį, ne kokį. Dėl diskriminacijos, kad nebūtų? Jo, aš kai sakysiu, ar rasistas, ar ten teidavo. Tai manau, už tų užsieniečių, reikia pagalvo dabar. Tas Diuračius buvo paprastumų toks, unikalus ir taip išmokė tokių paprastų dalykų. O šiaip žmogiškiausias turbūt tas Atso Petrašius. Taip, galėčiau skirti. O kiti tokie visi, nu, šablonai. Ne, nu, buvo gerų momentų, matot, neaišku, viskas būtų, jeigu būtume laimė. Ir pas Zikičius, aš jau pas fanus, aš žinau, ką darau, On galo gaus, kai aš turėjau sėdėti prieš tos fanus, ten aiškins, kodėl čia kas, nu. Jis, kai atvažiavo, jau toks pasirinkimas, ir jis buvo sėkmingas treneris. Ir keista, nu, vat, taip, krepšinį būna, nepasisekė ir viskas. Ir jis jau susivėlė, tai sakau, mes buvom diskusijus, ten BBL'as, tas anas, šitau pysiu, ten Seibučio leido daryti apšilimą, bet neleido žaisų Katelinu, nu, ten tokių buvo, kad mes ten tokių, ir tas įveda, būtume laimėję ir ant tų gerų emocijų būtų daug lengviau viskas ir kai va, atrodo viską laimėdam, sakau, tai sportuodam, bet atrodo nepavargęs. O būna mažiau sportuoja, daug varžybų, kai pralaimė ir tas yra psichologinis fonas, kad tau turi ne tai, kad žaidėjai, bet gali žaidėjai tarpusį nestarp, bet tos pergalės tave. Žinai, ką darai, tada viens kitų nepasimėti tokios situacijos, nes žinai, kad nuo minus 10 visada gali atlošti, nepasiduodi, nu, tokių dalykų. Toks kovojimas ir tas Kurtinaitis mus tais laikais to kovojimo, nes mes visas treniruotės, sakau, kiekvien kartų ten vos nesusimušė, ten reklamos, ten su tais visais ten apsižodžiavę, ten, nu, bet paskui naini pavalgai ten laimėdam lezerį alaus, išgirti alaus bokalą ir ten, nu, viskas gerai, bet ir po šiai dienai. Tai netrodo ir, aišku, dabar ten Zavus va direktorius, ten pasikeliu, pasiskambinu, bet daug praeita, daug iškentėta ir manau,
yra, kai vienas pasakęs, gali uždirbti belė kiek, bet tavęs nieks neatsimins, bet kai laimė, tai tikrai visada atsimenu. Neatsiminsiu, koks čia krepšininkas yra pasakęs, tai ir būdavo paskui ryto atvažiuoja ir gaila, kurie žaidėjai tikrai norėjo, kad su tavim laimėtų, ten Omaras Kukas uždirbęs pinigų ir visi žino, bet niekas nelaimėjo žmogus. Bet va taip yra, nelaimingas. Ir nelaimėjo su mumis, o tai pasisikė treti liko. Nu, tai yra va tokių, kad kartais noris, kad, nu, laimėtų va tas žmogus, atrodo, ir Hebra turėjom ten tais metais, nu, tikrai ne, turbūt, kurio aš žaidas, tai nerealiausia. Bet kai nelaimi, taip ir gaunas. Jų nieks, nu, ir neatsimins tavęs. Ir niekur, kur žaidi, tai nelaimėjai nieko. Ir... O va, nuvažiuoji, atsimenu, Graikiją pasirašymą ir sėdi tas senuk sekretariat ir aš atsimenu, sako, aš nulošė, sako, du trečiais graikus į finalą Salonikas išėjo. Sako, iš kur tu atsimenu, sako, aš atsimenu, aš rašiau protokolą. Paskui buvo Graikijoje toks tikimas, kai būna atvažiuoja komanda, prižiūri tie, nu, kaip jau, voluntarija, kaip vadins. Savanoriai. Savanoriai. Tai žaidžiam draugiš, sako, sveikas, kitos komandos, sako, aš jūs atsimeni, sako, buvau, žiūriu, išsikūrim tai. Sako, aš dabar treneris. Taip, po 10 metų atvažiuoja ir va taip, sako, aš treneris. Pirmos lygos komanda Graikijoje treniruoja. Tai buvo rimtai. Čia tu, tu čia gimus, nu vis tiek sudraugavęs, tais padėjęs. Ja. Kitos, tai va, tai buvo, nu, sakau, tam sporte, tai aš sakau, kiek sėkmės daug. Ir kad visos aplinkybės, menulis, nežinau, kas nuo ko priklauso, bet daug karjeroje, kai laimėsi su kažką, tai nežinau, kas sukrysdavo, kas pasidirbo, bet būna ateini, žinai, kad nu, tikrai čia yra šans. Nors, pavyzdžiui, netiki realiai ten su tais kokiais chimkais, tai netiki, bet jauti tą visą atmosferą, toks visas, kad gali sudurniuoti. Taip ir būtų. Ir kas pasakys, ar ten prognozės, kad mes galėjom, ar nieks. Bet užtat visi atsimena dabar ir šiaip malonu, kai paskui daug metų kažko nelaimė, prisimeni, kad kažkada laimės. Apie tai, ko trūksta, esi turbūt pas visus rinktinės trenerius žaidęs, bet... Rinktiniai taip ir neteko pažaisti. Trūksta šito? Jau dabar trūksta. Nežinau, kodėl. Ir... Aišku, kažkada pagalvodai, nes būdavo ir tikrai gerų sezonų ir tikrai verta. Aišku, čia nesumenkinti žaidėjas, buvo pas kitų žaidėjas, net treneriai skrisdavo, kurie dalyvavę rinktinės, nenori čia plėsis pavardėm, ne aš nei to pykčio nelaikau, bet tuo momentu man pikta būdavo, kodėl aš. Aš buvęs tose visos stovyklose ir, kaip būtų sakant, slenkščio ir ten atrodo ir tavo treneris, bet reiškia, taip nesukryto, kažko trūko, gal to talento aš daug neturėjau, bet nuo mažų dienų viską išsikovodavau, kad ir tapau ir Lietuvos čempionu ir ten Europą laimėjom, žaidžiau Eurolygoje ir aišku, ko vieną gal pritrūko rinktinės, šiaip iki mano, bet ką padarysi. Kurios metais gal buvo apmaužiausia ir labiausiai jauteisi vertas? Tai 2009, 2010 vis tiek, na aišku, bet aš negaliu irgi pyk, nes ta karta buvo gera ir tikrai geri žaidėjai ir ten taip gaus, bet nors negau net pabandyti šiandien, nu vienas toks gal jaučias toj karjeroj, kad net negau šansų. Nors manau buvo vertas, aišku, čia reiktų klaus trenerių, bet čia jų buvo pasirinkimai, aišku, galim dėlioti, kai norim, bet aš manau yra kas sudalyvavęs, tai kreditų. Manau, to vietoj galėjau ir aš būti. Ten belekas galėjo būti realiai to rinktiniai ten 11-12, bet aš čia nenoriu plėsti, aš pykčių nelaikau, tai buvo čia kiekvienas žmogaus reikalas. Gal kai treneris sudalyvaus? Gal. Planuoji? Nežinau, bandydri. Apie apmaudesnius dalykus šnekant, dar turi kažkių metimų, kurių labiausiai gaila, kad nepataikė, ar gal lemiami kažkokie galėjo būti? Ne, tai kaip prisimeni ten tų situacijų, kaip galėjo ar kokią finalo seriją apsiversti, ar ten kokie kieno klaida, ar ten o buvo tavo rankose kažkokie lemiami tokie metimai, kur pravėti ir... Ne, ten... aš kuriuos mečiau visus sumečiau. Nebuvo tokį ir nenoriu, ką būtų. Mano visi buvo taiklus. Galiu ir video parodyti. Gerai. Ne, tai buvo tu vis tiek, nu... Kaip sakant, vis tiek yra, nu, išlenda, bet čia pagalvoju, po kiek metų gali dėlioti, kaip nori, bet čia nebūtinai kartais ta pergalė nuo metimo, ar ten žingsniai gal kokie buvo, ar ten baud, nu, tokie. Ten, nu, tai būna, aš sakau, kartais tokių dalykų
tu gali išsitreniruoti automatizmu, kad viskas gausi, bet vis tiek ta, turi jau situaciją, gaunasi, ne ir ne. Kaip ir, nu, daug čia pamokymų galiu pasakyti, nereikia. Sakau, tai ta rinkinė tokia lykus, ir aš jaunimo viską, ir tikrai starto penkitą žaisdavau. Ir beveik iš starto visi gavo šansą išskyrus mane. Tai nežinau kodėl. Nenkas Kleiza, Jankūnas, Kleiza, nebuvo tie Kavaliauskas. Kavaliauskas, ja. Šilinskis, Krekevičius, Jomantas, Seibūtis ir aš ne. Nu va. Nu va. Tai nežinau. Tai reikia klausti, kad neaišku, čia nekam čia gilintis. Yra kaip yra. Tai buvo, aišku, nu jau langas būtų, tai būčiau tikrai žaidęs. Jeigu anksčiau. Ne, nu ir geri žaidėjai buvo ir toj pozicijoje, ir aš nežinau, ir tikrai daug metų, ir tokie Šiškauskai pradedant, nu, čia irgi reikia sėkmės laiko, ir ta prasme, kad sukristų daug, bet ar vertas, nevertas, aš manau, buvau gal vertas, bet nepatekau. Į Pasvalį, kai važiavai, peros teko girdėti, kad Petrauskas nelabai norėjo tavęs ten. Nežinau, aš iš tikrųjų tuos klausimus aš nesigilinu, jis norėjo, nenorėjo, jis turi savo pasirinkimą. Susirinko komandą, aš nežinau, vis atvažiavau, aš jau buvau, vis liko, manęs neliko, aš su juo nekalbėjau, man nieks nieko nesakė, aš ir nieko neklausiau. Buvo tam tikras etapas, kurio buvau, jis baigęs esu kitur, nepakeičiamų nėra ir ten aš nesigilinu, ar jis manęs nenorėjo. Ir šiaip normalus tai pasako, tiesiai šviesiai, aš tų tokių labiausia nemėgstu, kai išneka už nugaros ir bijo pasakyti tiesiai šviesiai, bet čia jo reikalas, aš su juo nesusipykęs, tik mes nekartu ir viskas, nu ko čia. Pasvaly tokį, ale, nu, globotinį kabutėse, turėjai Rediką tada, kai jis atvažiavo po visų problemų. Aš tai Rediku, buvo tai... truputėlį tau apmaudu, kad jis taip to šansų vėl eilinį kartą nepasinaudojo. Tai buvo, ne pirmas kartas ten buvo ir šiaip... Aš buvau prieš turbūt... tą Pasvalį iš tikrųjų, kai jis eitų, nes ten nieks žinau, kad nepasikeis ir ten buvo tokia situacija, kad ten nereikėjo ir taip ten privirė tų košių ten, pridarė tų nesąmonių, kad manau nereikėjo ten, nu, bet yra kaip yra, aišku, gaila, kad jam taip nepasisekė ar kaip čia pasakyti, pats tai pasidarė, o kai bus, nežinau, dar jaunas, kiek jam dar metų, nu, 26. Bet nemanau, kad sunkiai bus lengva pakilti, galvoju. Bet turėjo šansų ir tikrai žaidimų jie rodė. Ir... Bet taip būna žmonėm, kurie... Ir jis nėra durnas, tai nepasakysi, kad jis durnas. Tiek, kiek jis nesąmonių pridarė, tai čia reikia gerai galvoti ir gerai viską sudėlioti. Čia paprastas žmogus nesudėlioti. Čia... gautus, reiks kai geriau pasakyti, geras serialas gautus ar kokią knygą, jeigu ten su visom faktais. Bet yra kaip yra, aišku, daug dėvė, ten buvo ir skaudžių tenėm akimirkų, ir, nežinau, senai bendravęs aš su daug dėvė, kad ten viskas būtų gerai. Ir, nu, nedurnas yra, manau, suprato, ką padarė, bet ten kai kokių dalykų nesugražinsi, bet nu, tiek to, jam lieka, aš sakau, linkiu jums sėkmės, aš niekas nesu toks. Ten kažką, kad manęs nepasiliko ir nepadarė. Buvo etapas, tėjo, vieni savus pasirenka, kiti, nu, čia ir kelius ir kaip sako. Aš visur laimingas bus. Prieš sezoną Lietkabelis tu lyg tai kvietė į trenerio pareigas. Nu, ten jau kaip reagavai? Šiaip įdomi pasiūlymas būtų pasiūlę, kai gydžiaus tas traumas ir štiek, nu, nebuvau pasiruošęs, tam reik pasiruošti, turite ateiti, čia net taip paprasta, kai tu, man patinka ta visa rūbinė, tas jos, štiek, pasijokti, pašnekėti, pasipizdavot, to įneš negatyvo, kai dabar jaunimas nelabai mėgsta, nori būti pozityvus, tai jie žino, ką aš negatyvus, nu, kartais būnu pozityvus, bet tokio, štiek, man patinka, aš šiaip dar, nu, tikrai norisi pabandyti, norėsis gal. Nežinau, čia dabar su mano metais, tai nežinau, kiek sportuosiu, nes viskas priklauso nuo traumų. Jeigu buvo čia biškiai aplankysius tos traumos, bet tos ir mano traumos tokios, pasakyčiau, du papai nuklyšę. tai tokie, nu tokie, kaip sakant, nei tokie, nu, nesėkmingi, bet aš žinau dėl ko, ten viena žodžia. Tai tokios traumos, o dabar, aišku, tokiuose metuose čia
kaip tos traumos, po kol kas, tu, čia nežinau, reiks tą pušį pabelt. Viskas priklauso nuo traumų, o šiaip noro yra žaisti, aišku, dabar sunkus metas, sunkiau žaidžiu ir tą formą, nes daug praleidau, iš tikrųjų ilgą tarpą nežaidžiu ir negalvojau, kad tai bus sunku, bet man ten tokia, kai traumą gavau, vėl grįžau, vėl, aišku, mano tas karštas būdas, jau žaist anksčiau, žinau, kad viena pasekmė gali būti, aišku, kai visada jinai ir atsitiko, turėjau gerus 5 mėnesius praleist be sporto, realiai lengvai mindamas tik dviratį, kad man ten viskas sugytų, kaip sakant, toj savo krūtiniai, kur turėjau tas problemas, sugyjo po kol kas, sakau, viskas gerai, nes žiūrėsim, kaip čia bus ir kaip čia ką dėliosimės, noris dar šiais metais kažką pažaist, ne tik pažaist ir pasirodyti gerai, dabar liktis grįžtų į formą, aišku, tas susitvarkiau kūną, svorį jau, viskas gerai, tai sako, žiūrėsim, bet tas labai užtruko ir aš kaip tos mano traumos tokios jau į antrą pusę to krepšiniko, tai tokios sunkesnės ir sakau, psichologiškai jos labai kerta, nes ir mano tokios rankos, kur mano, kaip sakant, duona, ten gali kojos jau taip negreitos, dar kai rankų nebeliko, tai vis tiek reikia viską persigrupuoti. Bet sakau, po kol kas viskas, sakau, trenerė dar taip šonai, iškita. Vėliau. Irgi nesinori pult. Aišku, noris, kad gera situacija būtų, aišku, noris tam Vilniui gal kaip nors. Netyčia, kur nors. Kaip močiulis prašosi į Žalgirį, tai jau tu dabar į Vilnių. Aš jau į rytą prašausi, bet neima nereikia, ką padarysi. O tai šį sezoną rytas kas ten buvo? Nenoriu veltis, buvo arti sugrįžimų, bet jeigu nesugrįžau, tai nebuvo lemta, bet arti buvo tikrai šnekėjimas. O netikėta buvo tau pačiam, kad arti buvo? Jo, buvo netikėta, aišku, nes buvau čia, iš tikrųjų, iš to žiaugą lytų tik pasportuoti, nes laikas buvo ir taip, čia pasiūlė tų traumų, taip išsibandyti, ar gali, žiūri, dar taip gali, bet neformai, reikto laiko, tas laikas jau čia spaudžia, reiktų pergaliu, kai visada, tu neformai ir pats toks savim nepatenkintas tada, bet tu žinai, kad negali, žinai, ką praleidai ir atrodo, sako, va, galėjai judėti, bet aš žinau, kad aš negalėjau ir ten galėjai tada prisižiūrėti, bet ten, tai prisižiūrėjai, tas mano svoris nebuvo, bet tie raumenys, kai negalėjau, aš, pavyzdžiui, ant viršaus stiprus būdau ir dabar viršui nieko negaliu daryti. Na, iki kalnų viskas. Bet čia, kaip sakė vienas krepšininkas, aktoriams nereik būti stambiem. Taip gavos, kad aišku ir gaila ir, sakau, turės aš kelias traumas, tai, sakau, ta pirma tokia mano rimtesnė trauma, tai Turkijoje, kur, sakau, savas užkryto ir turėjau praleisto laiko čia. Antras pasvaly iš tų nervų, suplyšo 2 papai ir tokios, tai sakau, jeigu viskas gerai, bandysim, aišku, jeigu žiūrėsim, vasą sudėliosim, dabar jau būsiu sveikas, turėsiu daugiau pasiūlymų, jeigu būsiu sveikas, aš jie kaip traumuotas tų pasiūlymų neturi, tai klausia, kada, sakau, neskubu tikrai, be spalio, nėra, tai nieks nenori, žino dar tokias, kaip čia, aš nesenas, bet tiek tie metai, nieks nenori rizikuoti, aišku. Bet yra kaip yra, sakau, nieko nepykstu, niekam blogo nepridariau, man irgi nepatarė. Gal buvo kokių, bet šiai viskas gerai. Ant žurnalistų nepykstu, kai kurių nesąmonės rašo, bet ne visų, iš tikrųjų, ką padarys tos gyvenimus, visiems reikia dirbti. Kaip ir taip. Pabaigai, čia daug įvairių žaidėjų tau yra atėti žaist, trenerių, top 3 išrinkai žaidėjus, reikėtų jeigu savo 5-tuką tokį svajonį sudaryti, iš tų, su kuriais teki rungtyniauti. Gerai, gal 5-tuką, ne? Taip. Tai žaidėjas Jasikevičius. Savę dar vieną. Ai, tai savo palieku, Jasikevičius. Centrą jau Valančiūnų kreditų reikdo, dar jaunas buvo, ne tokioj, bet jau dabar gerai žaidžia, tai kreditų duodam Valančiūnui. Nu, 4 pozicija, tai jau Songailai reikia, viena reikšmė. Be konkurencijos. Su medalinė.
Taip, tada antrą numerį jau čia paliekam, pala, kokį čia antrą žaidės. Da, irgi daug gerų žaidės dabar. Kaip man iš... Galiu 10 aš pasakyti. Ne. Tai Šiškauską galiu įvardinti tada antrą poziciją. Nu ir trečias aš lieku. Nu, bet dar daug gerų nepaminėjau. Iš tikrai ir supyks dabar. Kada išėjimas? Gal nėra išėjimas labai. Ne, nu, manau... Dabar snaiperių išrenkam. Ar kokį? Ne, nu, gerai šitie bus. Manau, su kuo tekia čia komandos žais. Nu, tai jau su tais tekia visais, tai... Ai, Kleizas dar nepaminėjom. Ne, tai Kleizau direktorius dabar. Šiaip gražiai dainuoja. Į rytą negražai, tai nereik minėti. Jo, šiaip gražiai dainuoja, pagiriam Kleizą. Man patiko visai gražiai dainas tas. Tuk, tuk. Kas ten? Sibirtau te.